Nu tai labas vakaras, brangūs tinklo žiūrovai. Sveiki įsijungę. Žiūrėti mano problemas ir negandas. Va. Nu, kaip visada, kai pauzė perskelta į tris gabalus, tai dar tokiu laiku. Tai visai šudinai čia gaunas. Prieš keltą iki nieko nepamėgau, kelti irgi nepamėgau, ten su kolega prašnekėjom visą laiką. Viską į pakeltą liko 2 valandas tik stovėti. Nu, 2 realiai liko valandas pakeltą stovėti. Tai ką, aš kadangi taikau 2 standartus savo, tai leidau savo pamiegoti. Tai 1,5 valandos vėliau, bet dabar kavą išsivirsiu, įvažiuosiu. Eisiu antifrizą pasižiūrėsiu, kaip ten kas. Čia kolegos patarė atsukti kamštį, atsuktą laikyti, biškį prasuktą bakelę. Tai ne taip slėgis susidaro, tai mažiau išvariniai, nu tai liuks. Gal ir geras patarims, tik turbūt, jeigu pagal fiziką, turbūt virimo temperatūra sumažėja. Jau nukrent biškį, tai bet kai yra žiema, tai gal nieko. Neužvirs čia man. Va, piluos kavą. Užsipilsiu kavą ir važiuosiu iš karto. Va, tai kokia 10 gal būsiu iškrovime. Tai nieko normaliai. Niekas nebars, aš į 2 standartus taikau savo. Tai. Kiti vadybininkai, tai ant vairuotojo aprėktų, kad čia mėgė, girdė, asilė važiuok, sakytų. Va. Ką nežinau, dar yra pasiūlymų turiu dėl tos pompos vandens, tai galbūt gal ir Švedijai verta pasikeisti, tiesiog reikia pasidomėti, gal susiras, gal už krikščionišką kainą čia viską galim bus tvarkyti, gal ir pats pasikeisiu. Reikia tik pasižiūrėti. Know-how. Va. Dar biškiai akis leberį užsitraukusios, tai nelabai žiūri į kamerą atidžiai. Tai nepykit. Gerai, geriam kavą ir lėkim. Nu ką, žiūrim, ką turim. Vakar, kai pyliau normikę, tai ties viduriu čia kažkas ir yra. Tai, nu, kol kas labai nesumažėjo bent jau. Bent jau negaliu pasakyti, kiek iš tikrųjų. Prasukau biškį ant laisvo šitą propkę, kad slėgis nu, nesikauptų labai. Tai mažiau lašies. O dabar čia šlapia, tai nesimato. Žodžiu, važiuojam. Žiūrėsim, kaip čia gausis. Kaip bus, tai bus. Kažką sugalvosim. Svarbu stebėti temperatūrą ir taip toliau. Beje, čia komentaruose sulaukiu labai tokių palaikymo tokia, kad nenusimink, čia viskas bus gerai. Viską, tai labai jums ačiū čia už palaikymą. Aš tai labai čia nenusimenu, šiaip susinervinu, aišku. Kai kažkas tokia netikėta nutinka, bet nesureikšminu irgi labai, tai čia nieko čia ir neatsitiko labai, kad čia biški laš šitą prostatą čia biški varvų, tai čia nieko baisaus. Žmonėm va būna daug blogesnių dalykų, ten kokia turbina sprogst važiuojant, dar kažkas, tai nutinka daug blogesnių dalykų čia pas mane, tai čia viskas civilizuotai, dasipyliau, važiuoju toliau, čia viskas gerai čia. Čia tikrai ne pats blogiausias dalykas, kur gali nutikti ten kelią, kad sugestų. Va, tai aš čia taip labai nenusimenu, aišku, su nervin išmušiu iš vėžių biški. Biški norėtųs, kad biški planus pagriaun, biški viską, tai bet niekas susiėmė biški į kumštį ir galvoju, kaip čia išspręsti tą dalyką. O kol kas tai čia nieko neatsitiko dar. Tai. Jeigu čia šnypštų pas mane, čia pastovi ir nepavažiuočiau niekad, tai tada būtų pėda. O dabar tai tiek čia tos bėdos, dasipyliau, važiuoju toliau. Dabar stebėsiu, aišku, kiek čia bėgs. O prasukau propkę, gal mažiau bėgs. Gal iš viso jau čia metus laiką važinėsiu taip. Kas čia žino, dabar žiūrėsiu, nedinginės, tai gal iš vis nekeisiu, sakysiu, kam čia reikia. Juokauju, aišku. Aš nemėgstu taip. Aš tokio požiūrio esu, kai nežinai, kad turi gedimą ir sugent, nu tai ką padarysi, taip atsitinka kartais. Bet kai žinai, kad turi kažkokį tai gedimą ir juo
jį praignoruoji, nesusitvarkai specialiai. Tai tada yra ir po to, kas nors atsitinka, tai yra didelis apsileidimas, aš skaitau. Į tada būni kretins ir gali tik savi kaltinti, jeigu kažkas nu, išvirto į brangesnį remontą. Va, tai čia mano tokia nuomonė yra. Aš tai nemėgstu važinėti žinodams, kad turiu gedimą kažkokį tai. Nu, kad rimta. Su smulkiu, aišku, gali ten kokios smulkmena, bet kad ten, va, pavyzdžiui, ragiuks nešvečia, nu, tai gali su tokiu važiuoti, čia nieko tokio. Bet kad ten kažkas bėga ar kažkas, kad negerai ir nesusitvarkyti, čia apsileidims yra. Visio važiuoju. Miega noriu. Čia vietoj 7 KM2 yra, tai aš jau 6, tai tikrai galėjau važiuoti. Beig 2 valandas prafaloninu. Nu, nieko, direktorius gali suvaleisti. Važiuojam. Nu va, praėjau muitinę. Biškiai lūtė buvo, bet nieko, greitai praėjo. Kelias minutės ir sutvarkyta. Per 10 minučių. Viskas sutvarkyta, pastačiau plaktukus šį kartą. Dažniausiai tai pamirštu, bet kartais pastatau. Va, važiuojam. Patikrinu antifrizą, vis dar gerai, su antifrizu viskas. Kol kas normaliai. Netgi padaugėjo, nu, išsiplėtė, aišku, dabar šils. Va, tai kol kas normaliai. Nėra, kad varo labai stipriai. Turiu nusipirkę zapasą, tai jeigu ką, tai dapilsiu. Nu va, pravažiavau, vėl kontrolė buvo, tai man atrodo, 3 iš 4 kol kas, kiek važiavau šį po naujų metų, tai 3 iš 4 kartų per svarstyklės. Reiktų įvesti tikimybį teoriją, kiek čia šansų yra pakliūti. Kol kas 75%, kad pakliūsi, jeigu su virsvariu, man tai aišku, čia dabar galvos neskaudina. Su Rockwell'u varau, tai. Bet jeigu sunkiau krauti, tai tada... biškį baisiau. Va, Norvegijai sniega nėra, ne tai, kai Lietuvoj. Visai čia, man čia su oru sekas. Nėra jokių sunkių oro sąlygų. Kas džiugin. Nu va, atvarau į Rockwell'ą. Viską, va. Sigis jau pasakė, kad pasiekiu kelionės tikslą. Važiuojam išsikrauti. Kažko nebepergyvenu aš dėl to, dėl... O per plytą specialiai pravažiuoju. Nepergyvenu kažko, nebepergyvenu dėl to vandens pompas. Datemsi palai planą čia iki namų ir viskas. Išsiaiškinau, kad čia virštukas eurų kainuos vietoj čia pasikeisti. Biški brangok. Tai pratemsi, stebėsiu, aišku, jeigu nebus išeities, tai teks keisti čia, o taip tai. Man atrodo, kad čia seniai laš pas manėt. Tai dar damušiu reisiuką. Čia naisko laukiu, kol iškraus, tai gavau pakrovimą. Tai pačioj vietoj čia ir pasikrausiu. Įvarysiu į Švediją. Nėra blogai, negali skūstis labai. Va. Tai vėl bus Rockwell's. Gerai, rytoj iškrauju. Va. Tokia tiek žinių. Pagaliau pabiškį pradėjo iškrovinėti. Atsidariau, sėdžiu mašiną, čia vežiuoju į sandėlį, va ten karistmaną. Po 4 paletas pasiem. Nu, biški lietai, kol nusikraunt, kol susided. Jį nustum, taip, tai užtruks. Tai čia vietoj turiu pakraut mane. Irgi. Pakrovė viską, viskas normaliai, bet pritrūka 3 palečių, tai dabar turiu laukti popierius iš naujo, kol padarys visus. Kažko ten trūksti, žodžiu, tai lygiai, žodžiu. Temp guma. Tai sėdžiu dabar, būnu tiesiog. Reikia užsidėti vėl pasiruošti plovą šildytis, kad prieš stojant jau būtų gatava. Įsijungsiu tik tais, va. Prieš pusvalandžio liekant, įsijungi, pasišildai. Ir valgai tik sustojęs, liuks.
Nu va, pagaliau išvažiavau. Gavau popierius, viską. Čia dabar man dar kita mintis neramin. Su tuo mobilumo paketu, ten kur reikės pildyti ten kažkokias komandiruotės, ten viską. Niek kažkokioj IMEI sistemoje ten reikės kažką žymėti. Tipo, kiek laiką, kokį darbuotoją siunčiu, tipo savį siunčiu ten kažkur. Arba darbuotoją savo. Į komandiruotę kažkur ten žymėti reikės kažkaip. Nieką nežinau. Reiks išsiaiškinti, kaip ten viską daryti. Gal kas žinot, galit parašyti plačiau. Nes aš tai nežinau dar. Va, nu tai reiks įstatymą išleidę, reiks laikytis, nu tai ką padarys. Va. Prigalvoju visokių nesąmonių, kad turėtumėm ką veikti. Kad transportas daugiau padirbėtų. Kažko nesiriš kalba man šiandien. Neišsimeguojas esu, todėl turbūt. Atvažiuosiu čia kokią 8 vakarą į krisį meguoti jaučiu iš karto. Palėsiu plovo. Tai viskas. Tuomi baigsi ši diena. Kažką čia štekat į šiaurę, gal pavažiuosiu viską. Gal vėl medį kokį nors šiopingą pakrausiu. Kas čia žino. A, tai kurą pilnus bakus turiu, tai galim važiuoti. Gal nieko. Tai vat, kol kas tiek. Ai, vakar dar be filmuojant filmuką prasprūdo keli keiksmažodžiai. Viską. Tai, nu, emocijos užvaldė, kad net žiūrėdams ne... kad žiūrėdams, net peržiūrėdams video, net neužkliuvo man, kad ten nusikeikiu kažką, tai... Nu, tai nepykit labai. Čia jau skundų sulaukiu, kad čia keikas kaip sapožniks. Va. Nu, tai stengiasi nesikeikti. Va, tai atleiskit viską. Nu, čia vis tiek čia filmukė kaip druska ir pipirai, kaip yra, kaip plovai. Tai kartais galim biškį pasikeikti. Net per teliką atkeikęs ten. Per farus kokius ar dar kažką. Va, net žinių vedėjai būna nusikeikę kartais. Per tiesioginį eterį. Tai čia mano nusikaltimai tokie. Atrodo niekiniai. Va. Važiuoju savo riedu. Nu ką, sustojau parkingiukė, viską. Netoli iškrovimą, 20 kilo liko. Einu valgyti plovą, pasišildžiau dabar iš karto stojęs. Gerai, tas pats kamado bono. Super. Tai galim eiti valgyti iš karto. Nu tai ką, lesam plovą. Ir einam ilsėtis į masę. Šiandien neišsimeguojas, tai eisiu anksti meguoti. 8, dabar yra 9 beveik. Tai vaikų laiko eisiu meguoti. Tai buvo skanaus visiem. Aš čia pirmą kartą valgau šiandien. Nu ką, brangų žiūrovai, tai pavalgiau. Einu gultis. Tokia šiandien dienelė. Kažkokia tokia neišis, nei tas. Nežinau, neišsimeguoju, tai prastai čia. Žodžiu, tai susitiksim rytoj. Rytoj kažką krausimės jau. Išsikraut turiu. Ir išsimeguosiu normaliai, tai bus daugiau jėgų kažką rodyti, kažką pasakoti. Va, tai ką. Iki, ačiū, kad žiūrėjote.